Dar įsigyvieno metai. Ir turbūt jie eina jau. Eina į pabaigą. Daugelis renginių vyko įvairiuose miestuose. Daugelis pamatė Vlado Pingailo Sezamiką. Minėta dar įsigyvieno vardas. Na, o šiandien noriu atlikti dar vieną misiją, su kuria švietimo ministras Rimantas Sinkevičius pavedimu. Noriu įteikti Dariaus Sigirėno medalį, nusipelniusiam lakūnui Antanui Marčiukaičiui. Gan visai 100% pažįstu, kad Antanas Marčiukaitis, tai lakūnas nuo Marijampolės kraštų, pradėjęs skaityti Kauno oro klube 1982 metais. Nu, truputį skiriasi tada, čia sugaidino tokia vyresnė. Žinoma, po 5 metų akrobatinio skraidimo aukščio pilotažo sporto meistras. Žinoma, tuo metu ne Kauno oro klube, o Alytaus oro klube. Ne kiekvienas turbūt matė ir tokią licenciją, retą licenciją, tik ten Antanas tokią turi. Antanas tokį daugiausiai turbūt prisimenam. Mano tai yra 2003 metai Jungtinėse Amerikos valstybėse, kuriuose Lietuvos komanda puikiai pasirodė. Antanas akrobatinė lėktuvė Su-31. Vien lėktuvai lėktuve ir komandoje, ir kitais komandų draugais, ir prie lėktuvo Su-29 paįstryje. Vėl kabinoje prakaitą liejantis ir gėlės dovanojamas. Na ir turbūt paskutiniai, kaip sakyt, šie metai, dar jau Sigirėno metai, tai vedantysis grupės 50, pilotas, dalyvavęs įvairiuose Lietuvos vietose. Noriu Antaną pasveikinti su garbingo Dariaus Sigirėno medaliu. Ir žinoma, visų jūsų akivaizdoje noriu tikrai, kad Antanas skambisi matytų Antaną su Dariaus Sigirėno medaliu. Kviečiam Antaną. Я не знаю, что это такое.